Hello guys, it's me Pidgey Pigolas. Patestuosime kaukės filmo ginklus. Kaip jisai įdomu. Pramuši kažką. Kaip jisai veiktų. Ok, čia įdomu. Aha, čia sunaikinu variklį. Tai matot, pramuša tanko šarvus iš priekio, lygda, o iš priekio, tai įdomu. Čia šis tankas lengvasis. Nu, tai tu pramušt. Pramušė priekinis šarvus lengvai. Ir taip. Ką aš čia noriu? Pizdinkį šį. Ką jisai čia nori, nesupratau. Nu, nesupyk žmogau, bet įdomu. Aišku, išlimpam, teks jau testas. Nelgai, dabar. Dar turėjau dvi kulkos čia. Šoną pramušo. Ok, ok. Ir viskas pas pramušo. Tai va. Jeffis išgyvena, bet beveik, bet visas pramušamas su tokiu. Ok. Šitam M29 Weasel amfibijai iš priekį. Nu ir ką, sveikina iškart paliklį. Degalų bakas, gal čia gali? Nepatenkiu, kaip žiūrėjus. Aišku, jis sunaikino. Galingas prieš atūrinis džipas. Atpamuša. Pramuša reiklė ir dar kokį nors gali pašį greitį, nežinau čia kokį nors ką aš pataikiu, nieko gerą pataikiu. Visas nekinau. Kur čia tas pandėlis?